Tęsime laidą Nauja diena ir dabar nagrinėsime skirybų teisinės aktualijas, kad jau turbūt pagrindinė Lietuvos aktualija yra dviejų garsių asmenų skirybos, tai apie niuansus, kurie aktualūs tokiame kontekste. Kalbame su advokatu Dainiumi Židanavičiumi. Pane Židanavičiau, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Palieskim keletą niuansų, dabar kaip tik aktualizuotų viešojo erdvėje. Vienas iš jų turbūt yra turto dalybos, turto, kuris yra įgytas iki santokos ir turto, kuris yra įgytas po santokos. Taip iš pažiūros atrodo, tarsi tas skirtis yra ganėtinai akivaizdi, bet ar yra kokių nors niuansų, kalbant apie sutuoktinio teisę, pretenduoti į turtą, kuris įgytas, sakykim, net ir iki susitokimo momento? Tai čia esminiai yra du momentai, kuriuos aš kaip skirybų advokatas gal pažymėčiau. Tai yra tai, kad iš esmės iki santokos sutuoktiniai įgyja turtą paprastai bendrosios dalinės nuosavybės teise, po santokos jau bendrosios jungtinės nuosavybės teise. Ir niuansas šitos takoskyros yra tas, kad jeigu po santokos nesant iki vedybinės ar povedybinės sutarties, kaip ir įrodinėti kažko papildomai nereikia, nes tas turtas kaip ir bendras yra pagal įstatymą, dalintis jisai pagal bendrąją taisyklę turėtų per pusę. Tai vat imant domėn, kad egzistuoja vienoks ar kitoks turtas įgytas iki santokos, o štai čia prasideda nemaži niuansai, kadangi jau kiekvienas iš sutuoktinių turi įrodinėti savo indėlį įgyjant tą turtą. Tai ta dalinė ir jungtinė nuosavybė, koks yra tada skirtumas tarp tos ir tos? Dalinė nuosavybė yra tarp vadinamų sugyventinių. Tai yra tada, kad asmuo veda bendrą ūkį, gyvena šeiminį gyvenimą, turi bendrą biudžetą, būdų iki santokos. Kaip sugyventiniai, kaip partneriai. Tai čia yra dalinė nuosavybė galima įgyti turtą dalinės nuosavybės teise. Jeigu mes turim omeny jungtinę nuosavybę, tai turim omeny jau po santokos, kada jau yra susituokę asmenys. Tai toji dabar, sakykime, pretenzija, bandymas pretenduoti, jeigu toks būtų į turtą, kuris yra įgytas vienu iš sutuoktinių prieš, santoka jisai to lygus ar ne? Patikslinkit klausimą. Tarkime, kalba eina apie namus, žemės, sklypus įgytus vienu iš sutuoktinių dar iki susituokiant. Kokios kitos sutuoktinio teisės tokiu atveju pretenduoti tą turtą? Atitinkamai sutuoktinės turėtų įrodinėti savo indėlį, įgyjant tą turtą iki santokos. Tai yra įrodinėti visų pirma tai, kad na, jau tuo metu įgyjant turtą buvo bendras gyvenimas tarp šalių, bendras ūkis, bendras biudžetas, bendras siekis įgyti turtą, bendras planavimas vaikų ir taip toliau ir panašiai. Ypatingas akcentas, kad įrodinėjimas turės ypatingą reikšmę, būtent to, kad egzistavo susitarimas tarp šalių, ką turės įrodinėti tas sutuoktinis, tikslu įgyti turtą bendrosios dalinės nuosavybės teise. Ir atitinkamus sklypus, kaip pavyzdys, namą ar kitą turtą, kurį na, viena iš šalių įgyjo iki šalių santokos sudarimo. Kaip yra įrodomas tas indėlis, bendro ūkio vedimas, sakykime, kokio tai pobūdžio ir argumentai, kaip jie pateikiami teisme? Tai vienareikšmiškai tai yra idealiausias atvejis, kuomet partneriai su gyventiniai būna sudarę jungtinės veiklos ar partnerystės sutartį, kurioje na, paprastai viskas ir būna apsprendžiama, bet mes visi puikiai suprantam, kad na, retas, kuris turbūt su gyventinis pasirašo tokią na, jungtinės veiklos ar partnerystės sutartį ir na, visą tai palieka, kaip sakyt, gražiai tėkmiai, iki kol na, kyla ginčas tam tikras. Tai įrodinėjimai pasitelkiamos įvairios įrodinėjimo priemonės, tai rašytiniai įrodymai, susirašinėjimai tarp šalių, kuriuose atsispindi galbūt kažkokie tai planai pirkti turtą, ieškoti to turto, dėrėtis dėl kainos ir taip toliau ir panašiai, kur atsispindi galbūt vieno ar kito indėlis, kad va štai tu moki pinigus, o aš va štai galbūt tą turtą įrenginėsiu, ar bendrausiu su dizaineriais, ar, sakykime, pirksiu medžiagas, ar galbūt panaudosiu savo žinias, kaip tą turtą na, įrengti, pagerinti, išpuoselėti, pakeisti jo paskirtį, kaip pavyzdys ir panašiai ir panašiai. Atitinkamą reikšmę turi ir liudytojų parodymai, tai yra asmenys, kurie betarpiškai matė na, šalis gyvenant kartu, lygiai taip pat jie yra pasitelkiami ir galbūt aplinkybių įrodinėjimui, kad patvirtintų vienokias ar kitokias aplinkybės, kad va štai ne tik tai, kad šalis gyveno kaip šeima, vedė bendrą ūkį, lygtai turėjo bendrą biudžetą, bet ir turėjo siekį va štai va, atitinkamą daiktą, namą, sklypą ar kažkokią tai įmonę,
įgyti bendrai. Abudu bendrai dalyvavo toje įmonėje. Ar ten įgyjant tą turtą ir taip toliau ir panašiai. Paprastai. Garso įrašai lygiai taip pat gali turėti tam tikrą reikšmę. Tai tų įrodinėjimo priemonių yra iš tikrųjų apšiai. Ir kiekvienoje situacijoje vėlgi reikia žiūrėti, kokia įrodinėjimo priemonė, na, viena ar kita gali būti naudojama ir labiausiai tą suformuotų įsitikinimą teismui, kad egzistavo susitarimas tarp šalių įgyti konkretų turtą bendrosios dalinės nuosavybės teise iki santokos. Tai yra gyvenant kartu, bet nesusituokus. Paprastai, matant praktiką, kaip dažnai pavyksta sėkmingai pretenduoti į iki santokos įgytą turtą vienam iš sutuoktinių, kai tas turtas kito sutuoktinio? Kalbėsiu savo atveju kaip skyrybų advokato. Mano vedamosi bylose, na, faktiškai galiu pasakyti, kad tiek, kiek bylų esu pravedęs, būtent tarp sugyventinių, vadinkim taip, ginčo, kas liečia būtent turto dalybas, nesudarius santokos, tai, na, sakykime, taip 80% bylų panašiai, kad baigėsi pozityviai mano kliento naudai, įrodinėjant būtent tai, kad netgi kito asmens vardu įregistruotas daiktas visgi buvo perkamas abiejų, ar vieno asmens vardu įregistruota įmonė visgi buvo siekis, na, įsteigti tą įmonę abiejų, vystyti ir plėtoti abiejų. Žinosim, kur kreiptis, jeigu ką, kalbant apie kitą niuansą. Dovanos iš įmonės pinigų irgi yra minimos toje skirybų byloje, ten automobilis, na, jis ten teigiama naudojamas buvo įmonės reikmėm, bet yra ir tokių dalykų kaip kostiumai, kurie traktuojami kaip asmeninė dovana. Ką galima pasakyti šią temą, kur čia gali būti pažeidimai, ar jie aktualūs kita apimtimi, ar skirybų byloje šiuo atveju? Tai, žinote, jeigu kalbėtų apie pažeidimus, tai čia greičiausiai klausimas turėtų būti tokia institucija kaip mokesčių inspekcija. Nes jinai paprastai, na, kaip sakyt, seka tuos santykius, ar nebuvogi sumaišytos kišenės, vadinkim taip, su toktiniu bendras biudžetas ir jų, kaip sakyt, bendra piniginė su įmonės piniginė. Ir ar buvo, kaip sakyt, įmonės interesas įsigyti kažkokį tai vienokį ar kitokį kostiumą ar automobilį, ar nebuvo. Na, čia turbūt klausimas remiantis viešą informaciją iš jūsų pusės. Taip, tos detalės iš tikrųjų paaiškėja ir skirybų byloje neretai, tu prasme, ir vienai par kitaip turi tam tikrą reikšmę, bet vėlgi tai yra labai individualu, koks pirkinys yra konkrečiai ir taip toliau ir panašiai. Supraskime vieną dalyką, kad skirybų bylose iš esmės pagrindinis aspektas ir teismo pareiga yra turtą padalinti. Tai yra tas turtas, kuris yra įgytas santokos metu, teismo tikslas yra padalinti jį tarp sutuoktinių. Lygiai taip pat, jeigu mes turim sugyventinių klausimą, tai teismo yra pareiga išsiaiškinti, ar tą turtą sugyventinė įgyjo bendrosios dalinės nuosavybės teise, ar visgi vienas įgyjo. Aiškintis, na, tas aplinkybės, kad va štai buvo perkamas kostiumas galimai vienam iš sugyventinių, ar ten perkamas automobilis jo, ne vanaudai, o ne įmonės. Manau, kad šitos detalės jos turės reikšmę, bet daugiau netiesioginė. Ta prasme, gali būti šalutinių problemų ten, jau kur mokesčių inspekcija gali pasidomėti ir taip toliau, ar ne? Jau iš esmės mokesčių inspekcija pagal savo kompetenciją, sakant, gali imtis veiksmų, matydama kokius tai aspektus, kurie galimai pažeidžia valstybės interesą. O kaip, čia aišku, šalutinis yra klausimas, bet kaip yra nustatoma, ar įmonės interesas buvo įsigytos daiktus ar ne? Tai vėlgi, ar tas daiktas yra naudojamas įmonės poreikiams tenkinti, ar ne. Tai vėlgi čia, kaip sakant, jau yra vertinimo dalykas, automobilis ar ne, tai kaip pavyzdys. Tai jisai, jeigu yra perkamas įmonės interesais, įmonės naudai, tai yra vieni dalykai, ar ne, kada įmonė naudos iš to automobilio, kaip pavyzdys, negauna, o jisai yra galimai perkamas, nežinau, su toktinio interesais, na, tai vėlgi yra kitoks vertinimas. Tai čia yra labai individualino situacijos priklauso ir taip toliau. Lygiai taip pat kitų dalykų įsigijimas, ar ne, ten, sakykime, rašiklio įsigijimas. Galima rašiklį įsigyti už eurą, galima įsigyti rašiklį už 3000 eurų. Tai vat ir spręstų mokesčių inspekcija tokiu atveju, ar tai yra įmonės interesas ir ar tai yra nauda įmoniai įsigyti rašiklį už 3000 eurų. Tai čia analogą galima suvesti. Vertinimo dalykas. Nesijimčiau šiuo atveju kategoriškai teikti, ar įmonės interesas nukentėjo ar ne, nežinant realios situacijos. Nu, pavyzdžiui, kostiumas, kokiu atveju neša naudą įmonėje, kokiu atveju nebūtinai? Na, jeigu iš esmės eina kalba apie įmonės reprezentaciją ar ne, jeigu eina kalba apie įmonės reprezentaciją iš, sakykime,
akcininko pusės, vadovo pusės, vadybininko pusės ir taip toliau ir panašiai, tai na, įmonės gali, tikėtina, kad gali būti viena iš, sakykime, taip, pozicijų, ta, kad na, reprezentacinės, priskirti tai reprezentaciniam išlaidom, iš principo. Reprezentuoti įmonę ir taip toliau, juk svarbu turbūt, kaip atrodo įmonė reprezentuoti akcininkas ar įmonės vadovas. Greičiausiai svarbu, kaip į tą klausimą žiūrėtų VMI, tai čia visiškai atskira medalio pusė. Bet okay. vidinė logika suponuoja tai, kad na, iš esmės tai galimai galėtų būti traktuojama galimai kaip reprezentacinės išlaidos. Ok, dar viena dedamoji šitų skirybų turbūt yra smurtas. Vienas iš sutuoktinių yra tas pats, kuriam iškelta baudžiamoji byla dėl nesunkaus sveikatos sutrikdymo, pripažintas nukentėjusiuoju dėl smurto artimoje aplinkoje, buvo pas medikus, yra medikų išvada. Ką šitoje vietoje galima pasakyti, šitą įvykių grandinė ir šie teisiniai procesai, kokią įtaką skirybų bylai daro? Na, žinot, kaip skirybų advokatas galiu pasakyti tokį dalyką, kad mano vedamose bylose, faktiškai kas trečia galima sakyti, skirybų byla šalia savęs turi ir iki teisminį tyrimą dėl smurto artimoje aplinkoje ar dėl fizinio skausmo sukėlimo kita. Kas trečia faktiškai byla? Kuo jos baigėsi? Tai, na, turbūt absoliuti dauguma baigėsi tuom, kad būna nutraukti iki teisminiai tyrimai. Juo labiau, kaip paprastai egzistuoja tokie atvejai, kai yra abiejų pusių skundai, kitaip tariant, ir nukentėjusysis lygiai taip pat pateikia skundą iš savo pusės. Tai paprastai tie iki teisminiai tyrimai tam tikram etape labai dažnu atveju būna tiesiog nutraukiami. Koks galioja įrodymo kriterijus tam, kad būtų tas smurtas įrodytas arba ne? Na, tai visų pirma, iš esmės, vienas esminių dalykų, tai yra pagrindinis įrodymas, tai yra abdukcija iš esmės. Tai yra ekspertizė, kurios metu yra nustatomi sužalojimai asmeniui, galimai pažymėm padaryti, būtent to įvykio metu. Tai vėlgi, tai yra, turėkime omeny, tai yra tik tai vienas iš įrodymų, kad iš esmės va štai vienai par kitai pas mūsų nukentėjo. Bet nebūtinai, kaip sakyti, tam tikri sužalojimai, kaip rodo praktika, yra sukeliami kitą sutuoktinę. Nebūtinai. Tą noriu pažymėti. Esminis žodis. Ok, o jeigu vienas iš sutuoktinių, besiskiriančių sutuoktinių skundžiasi smurtu artimoje aplinkoje, na, sakykime, kad ir prasideda baudžiamasis procesas, paskui jisai baigėsi niekuo, ar įmamasi traktuoti, ar tie veiksmai, bandant apkaltinti, buvo tyčiniai ir ar tas momentas tada turi įtakos skirybų procesui? Jeigu yra nutrauktas iki teisminis tyrimas, tai reiškia, smurto nebuvo. Tai, kad skirybų byloje, na, tie faktai, sakykime taip, apie galimą smurtą. Vėlgi pateikiami yra, kad galimai smurtavo, ar vienaip ar kitaip yra mėginama neigiamai charakterizuoti kitą pusę. Tai taip, vienaip ar kitaip kartais tai yra daroma skirybų bylose, tokie yra na, dokumentai teikiami ir taip toliau ir panašiai, bet paprastai, kai teismą pasiekia, skirybų bylą nagrinėjantį teismą pasiekia duomenys apie tai, jog iki teisinis tyrimas yra nutrauktas, tai asmuo yra nekaltas. Smurto nebuvo. O jeigu... tai iš esmės reikšmės skirybų bylai tokiu atveju nėra. O jeigu jis melagingai apkaltinamas smurtu, vienas iš sutuoktinių, sakykime, kas tada? Ar gresia kokios nors sankcijos už tai? Tai yra numatyta atitinkamai įstatymas atsakomybė už žinomai melagingą pranešimą. Tai be jokios abejonės. Jeigu smurtas vis dėlto buvo pripažįsta kuri nors instancija, yra tam... medikų išvados abdukcija yra tam, sakykime, ir teismo išvados. Kaip tada tai lemia turto dalybas ir kaip tada tai veikia skirybų procesą? Galiu užtikrintai teikti, kadangi na, šiuose bylose jau turiu ilgametę praktiką, daugiau nei 10 metų siekiančią, tai iš esmės netgi sutuoktinis pripažintas kaltu dėl santuokos iširimo, nėra taip, kad jis jam turėtų vien dėl to fakto atitekti mažesnė turto dalis. Kitaip tariant, kaltas dėl santuokos iširimo sutuoktinis ir jo kaltė dėl santuokos iširimo turto padalinimui įtakos realiai neturi.
Ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena pratęsim netrukus. Keliausime prie Nacionalinės pasienio pareigūnų profesinės sąjungos pirmininko Rimanto Liepos. Ši pareigūnų profsąjunga turėjo priekaištų vidaus reikalų ministrei Agnei Bilotaitei dėl galimai spaudimo būdu. Pats tiesa, asmo teigia, kad ne. Pakeistų pareigų yra toks balandžio pradžioje valstybės sienos apsaugos tarnybos vado pavaduotojų buvęs Vidas Mačaitis, kuris pasiprašė būti perkeliamas į žemesnes pareigas. Pareigūnų profsąjunga įtarė, kad galbūt ne savo norų. Pats interesantas šiuo atveju teigia, kad savo norų, tai apie tokius reiškinius apskritai ir apie šį atvejį konkrečiai pakalbėsim po trumpos pauzės. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.